tai atvirai, čia yra mano klaida. Paprasčiausiai mes praradom žaidimą kontrolę. Visada po pralaimėjimo komandai reikia turbūt pergalės, pamiršti tą blogą emociją. Tai jau dabar matom, kad vaikinai susitelkė daug stipriau. Didelė kompanija buvo atvykę panalizuoti varžybų. Visą komandą analizavom, tai matosi, kad noro tikrai yra ir visi jaučia tą pralaimėjimo kartelį. Šeštadienį vėl kitos varžybos, tai nėra kada labai ilgai liūdėti, nes turim daug ką pataisyti ir ruoštis kitom varžybom. Apskritai turbūt komandinis gal visas darbas, gynybinis, tada darbas ant žemės. Standartai kažkiek taisysim, bet pagrindė turbūt darbas ant žemės ir greičiau, kad viskas vyktų. Švedai mūsų akim gal šiek tiek stipresni negu kroatai, bent jau taip atrodė iki praeitų varžybų. Galvojom, kad tikrai kroatai gal šiek tiek silpnesni, švedai stipresni, tai nežinau, dar labai neanalizavom iš tikrųjų smarkiai švedų, dar turbūt pasižiūrėsim su treneriais ir nuspręsim, kaip prieš atžaisti.